Sveiki, esame Vilnius Sveikiau psichikos sveikatos specialistės Agnė, Sonata. Ir šiandien susitinkame spalio 10 dieną, kuri yra pasaulinė psichikos sveikatos diena. Psichikos sveikata apima viską, kaip mes jaučiamės, elgiamės ir mąstome. Pasirūpinti savo psichikos sveikata, tai tarsi pasirūpinti vidiniu savo pasauliu, savo protu ir jausmais. Psichikos sveikata kartais dar vadinama emocinė sveikata. Ji leidžia mums įveikti kasdienius savo gyvenimo sunkumus, mokytis, būti tarp kitų taip, kaip norisi būti, realizuoti save, džiaugtis gyvenimo pilnatvę, leisti sau liūdėti, pykti, išgyventi įvairias emocijas, pačiam daryti sprendimus ir už juos atsakyti. Pirmiausia, priimti, kad visos emocijos, kurios mums kyla, yra vertingos ir nesvarbu, ar jos yra malonios, ar su jomis išbūti yra sunkiau. Priėmus savo emocijas, rasti tinkamus būdus, kaip galime jas išreikšti bei išveikti. Išjausdami ir išbūdami su savo emocijomis mes mokomės atpažinti ne tik savo, bet ir kitų emocijas, jausmus, nuotaikas. Natūralu, jog kasdienybėje mūsų emocijos kinta. Kartais jaučiamės labai pakyliai, o kartais emocijos gali būti visai slogios. Tai, kaip mes jaučiamės, dažniausiai priklauso nuo to, kas vyksta aplink mus. Įprastai savo emocinius sunkumus mes galime įveikti patys, kartais jie praeina tarsi savaime. Tačiau kartais nutinka tokių situacijų, kai atrodo, jog tų sunkumų yra daug ir patiems įveikti nebepavyksta. Tokiu atveju visada galim kreiptis į psichikos pagalbos specialistą. Tokio specialisto pagrindinės užduotis ir yra padėti mums geriau suprasti savo jausmus, poreikius ir suprasti, iš kur kilo šie sunkumai, su kuriais susiduriam, bei atrasti būdų, kaip juos galime įveikti. Jaučiant nemalonės, sunkes emocijas ar trumpalaikį stresą, į pagalbą galime pasiūlyti vieną labai paprastą būdą, visiems gerai žinomą – spalvinimą. Tam tinka įvairios spalvinimo knygos, kortelės. Tačiau jeigu po ranka to neturite, pristatysime vieną būdą, kuriam užteks tiesiog popieriaus lapo ir spalvotų pieštukų. Pirmiausiai pasidedame lapą ir spalvinimo priemonės ant stalo. Tuomet atsisėdame taip, kad nugara būtų tiesi, abi pėdos pilnai remtųsi į grindis, rankas galime pasidėti ant šlaunų. Užsimerkiame. Įkvepiame per nosį ir kuo lėčiau iškvepiame per burną. Antrą kartą pakartojame lėčiau, o trečiąjį kartą pabandome taisyklingai kvėpti, kuomet pilvas išsipučia ir kuo lėčiau iškvėpti, kai pilvas įtraukiamas. Tai pakartojame dar 2 kartus. Tada pagrindinė ranka, su kuria įprastai rašome, prilaikome lapą, o kita ranka susirandame spalvinimo priemonę ir greitai bei padrikai pribraukome, pribraižome, prikeverzojame visą lapą, stengiantis nepalikti tuščios vietos. Galiausiai atsimerkime ir jau su pagrindinė ranka renkame spalvas ir spalviname baltus lopinėlius taip, kad spalvos nesusilietų. Tai darome tam, kad galėtume pilnai sukoncentruoti dėmesį į užduotį ir nebeliktų vietos dėmesiui į mus varginančias mintis. Tad rūpinkime savo psichikos sveikata, nes ji mums padeda patirti savo kasdienybę kaip spalvotą, daugiasluoksnę, kupiną įvairiausių išgyvenimų, jausmų bei pojūčių. Ir tikimės, kad gavote naudingų žinių bei įgūdžių, kuriais pasinaudosite.